Sveiki, kaplaikuotais. Na visų pirma, turiu jums vieną klausimą, tai kiek jūs pratote, kai girdite žemaičių tarmą? Na jeigu esate kilę iš Žemaitijos, tai na žinoma daug jūs pratote, bet jeigu esate na iš kitų vietų, tai gali būti na kitaip ar ne. Na, o aš pats nelabai suprantu šios tarmes, na, tik supratau, kad keli žodžiai yra labai labai panašus į lietuvių kalbą. Na, irgi pastebėjau, kad, na, ši tarme yra labai panaši į lietuvių kalbą. Na, tai paprastai skamba kaip, na, lietuvių kalba. Na, neseniai kaip nors man labai domina žemaičių tarme ir pats vienas, na, pamažu mokosi šios tarmes internete. Ir sužinojau, kad ši tarme yra labai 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 įdomi. Na, net įdomesnė nei galvojau. Na, todėl šiandien papasakosiu apie šios žemaičių tarmes įdomius ypatybės. Na dabar pirmoji įdomi ypatybė yra žemaičių tarmes žodynas. Na neseniai internete žiūrėjau šios tarmes žodyną ir radau labai įdomų faktą. Na tai paprastai radau kelius bendrumus su kitomis užsienio kalbomis žodyne. Na žinoma, ši tarme yra labai labai panaši į lietuvių ir latvių. Na, bet irgi turi bendrus žodžius su lenkų ir net ukrainiečių kalbomis. Na pirmiausiai radau žodį ale. Ale, na tai lietuviškai bet. Na tai visai skiriasi, bet lenkų ir ukrainiečių kalbomis na šis lietuviškas bet, tai irgi ale, kaip žemaičių tarme. Na tai mane labai labai nustebino, nes lenkų ir ukrainiečių kalbos yra slavų kalbomis, o lietuvių yra baltų kalba. Ir, na, kaip žemaičių. Na, tačiau šis žodis gerokai skiriasi. Na, bet to žemaičių tarmeje yra žodis kvožins arba kvožina. Na, tai lietuviškai reiškia kiekvienas ir kiekviena. O ukrainiečių kalba tai kožini ir kožina. Na tai labiausiai mane nustebino, na šie žodžiai skamba beveik vienodai, nors Ukraina yra įsikūrusi na labai toli iš Lietuvos, o toliau iš Žemaitijos. Na tik kiek prisimenu, na baltarusių kalboje irgi yra tie patys žodžiai, na kožinai, kožina. Na bet tai labai įdomu, žemaitiškai irgi na kvožins. Kvožina, na truputį panašiai. Na dar yra tokie žodžiai, kurie skamba vienodai tarp žemaičių tarmes ir lenkų ir ukrainiečių kalbų. Na pavyzdžiui, žemaičių tarmeje yra žodis čekavastis, kuris lietuvių kalboje yra smalsumas arba susidomėjimas. O lenkų kalboje tai čekavošči. Ir ukrainiečių kalboje tai cikavist. Ir kitas žodis tai, na, žemaičių tarmeje yra česus. Na tai lietuviškai laikas. O lenkų ir ukrainiečių ir kitose slavų kalbose tai čas. Ir kitas tai jeste. Na žemaičių tarmeje yra žodis jeste. Na tai lietuviškai valgyti. O lenkiškai tai jest. Ir dar yra toks žodis žemaičių tarmeje sviec. Na sviec tai lietuviškai pasaulis. O lenkiškai tai šviat. O ukrainietiškai tai svit. Na tai labai labai įdomu, kad nors Lietuva yra artesnė į Žemaitiją, nei Lenkija, Ukraina. Ir priklauso baltų kalboms, bet keli žodžiai skamba visiškai kitaip
O tolimesnių šalių kalbos turi panašius žodžius, na tai tikrai įdomu. Ir dabar antroji įdomi ypatybė yra žemaičių tarmės gramatikos struktūra. Na, anksčiau maniau, kad jeigu žemaičių yra tik Lietuvos tarmė, tada na, žemaičių tarmė turi tik kitus žodžius, tarimą ir intonaciją. Na, bet ne, net gramatikos struktūra irgi netruputį kita. O kaip žinote, lietuvių kalboje yra būtojo dažninio laiko forma. Na, tokia forma irgi egzistuoja žemaičių tarmėje. Na, tik šioje tarmėje truputį kitaip darosi. Na, šią formą. Na, lietuvių kalboje, na, būtojo dažninio laiko forma yra daroma iš bendraties kamieno priesagos tav. Na, ir asmenų galūnių kaip būdavo, būdavai ir taip toliau. Na, bet žemaičių tarmėje nėra tokios priesagos tav. O vietoj to žemaičių tarmėje ši forma daroma su pagalbiniu žodžiu liobėti ir bendratimi arba būsimuoju laiku. Na, pavyzdžiui, kai noriu pasakyti, jis ten dirbdavo. Na, tai žemaičių tarmė ons liobu darbuotais ten. Darbuotais. Darbuotais ten. Na tai žemaičių tarmė ons liobu darbuotais ten. Na ons tai lietuviškai jis. Ir liob tai pagalbinis žodis, o darbuotais tai dirbti. Ir ten tai ten. Na truputį kitaip yra. Ir kitas sakinys tai nebūdavo labai pavarukusi. Na tai žemaitiškai ne liop būti dėlė pavarukusi. Na todėl man atrodo, kad žemaičių tarmėje ši būtojo dažninio laiko forma yra truputį sunkesnė nei lietuvių kalba. Ir dabar trečioji įdomi ypatybė yra visiškai skirtingi žodžiai žemaičių tarmėje. Na kai žiūrėjau žemaičių tarmės žodina, na, vienas žodis mane labai nustebino. Na, šis žodis yra rokautais. Na, rokautais. Ar galite atspėti, kas reiškia šis žodis lietuvių kalboje? Na, šis rokautais, tai lietuviškai kalbėti. Na, tai mane labai labai nustebino, na, tai, kad visiškai skiriasi ir panašius, nepanašius į jokio žodžio. O dar yra žodis rokunda, tai lietuviškai pokalbis. Na, tai tikrai įdomu, kad na, visai tai skirtingi žodžiai. Ir aš net žinodamas kitas užsienio kalbas, na, nežinau panašaus žodžio. Na, nėra tokių žodžių kitose kalbose, na, kaip rokautais, rokunda, na, labai labai įdomu. Na, bet to yra žodis adina. Adina. Na, ar galite atspėti, kas adina yra? Na, adina tai lietuviškai valanda. Valanda. Na tai irgi labai labai skirtingas žodis. Ir dar yra žodis apentas. Na tai lietuviškai vėl. Vėl. Apentas. Kas yra apentas? Na tai tikrai skamba įdomiai. Na, adina ir apentas irgi nepanašus į kitų kalbų žodžius. Na, kaip lenkų, rusų, ukrainiečių. Na, adina. Nežinau, kas yra. Nes lenkų kalboje tai godina. O ukrainiečių tai hodina. O apentas tai, na, lenkų kalboje tai znovu. Ir ukrainiečių irgi znovu. Na, todėl visiškai, na, skiriasi. Ir dar daugiau yra tokių žodžių žemaičių tarmėje, na, kurie skamba visai kitaip. Na, tai, na, tamista arba tamistas. Na, tamista tai lietuviškai jums. Na, tai naudojamas vienam asmeniui. Ir tamistas tai keliams asmenimus. Na, todėl na, irgi labai kitaip, ne? Ir kitas žodis tai braukte. Braukte.
ar galite atspėti, kas yra braukti? Na tai lietuviškai važiuoti. Važiuoti. Na, todėl tikrai žemaičių tarmė yra įdomi ir ypatinga. Ir tai mane labai žavi. Na, man atrodo, kad dažnai sakoma, kad tai yra tarmė, bet dėl šio savitumo aš manau, kad galima irgi pasakyti, kad yra kalba. Na, bent man jau žemaičių tarmė yra gan kalba. Na, kaip manote? Na, tai viskas apie žemaičių tarmės įdomias ypatybės. Ar tai paskatino mokytis šios tarmės? Na, ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo.